Apie tai, kas sudėtinga ir apie tai, kas paprasta, bet natūralu. Jo, apie žmonės, jų santykius ir jausmus. Jo. Jos lygios kaip Maharadžos pirštai, skirtingos kaip dainos MP3 playlistė. Vis verčia klysti, kartais jos patinu, o kartais šuniku iš paskos vedamų. Jos būna aiškios kaip 50 centų tuščioje kišenėje, o kartais jos valstingos, nesuprastum net jei būtum lapinu, ką pasirinkčiau aš. O čia jau kitas klausimas, kam aš dedikuoju šios pamastymus. Aš ir jis, žvilgsniai į akis, lengvas vaikurys. Ar jis man atsakys? Ar jis man atsakys? Aš ir jis, žvilgsniai į akis, sielos virpesys. Ar jis tai pamatys? Ar jis tai pamatys? Pusiaukelė tarp Marso ir Veneros. Buvau nustebintas, vasaros palėtė kaitina, apakina, šis vaizdas degina, o dar labiau mintis apie artimą bendravimą šį vakarą, šią naktį ar visą likusį gyvenimą. Ji nuoširdį, maloni, atvira ir žesminga, kaip čia suskambėjo. Aš tyrinėjau daug skirtingų, bet tiek nedaug įvertinau. Aš nerinku haremo, pasirinksiu vieną išmintingą karalienę iš Edeno. Masažo pamokos nepraėjo veltui, aš noriu jos kvepalus kiekvieną rytą. Negaila komplimentų, jis stebuklinga. Priimu žaidimą ir jo vienintelė taisyklė: būk išradingas, tekilos skonio swingas, nakinių miesto tinklas, kuriame abu paskendome. Ar aš tik susipainiojau, nes šios būtybės sukurtos užkariauti, o aš karam pasidaviau iš karto. Greitėja filmo kadrai. Dar vienas klausimas prieš tai, kai aš pamesiu galvą: ar ateity manęs nori laimę? Kas atsakys? Kas? Miss Metropolis. Aš ir jis, žvilgsniai į akis, lengvas vaikurys. Ar jis man atsakys? Ar jis man atsakys, ar jis man atsakys? Norai kartais gali būti apgaulė, bet šį kartą mane lydėjo saulė ir Palmyros horoskopas. Į pastarį ją žiūriu prisimerkęs kaip ciklopas. Jis nesako kaip kabinti bobas, vis tiek važiuoja stogas nuo tavo kvepalų, bet net pirktų tėvų aristokratų, o pagalba gatvių vietinių piratų. Laikas bėga ratais, tu nesikeiti, radom išeitį, kaip kartu dalinti išmintį. Tau gerai, man irgi patinka gauti bučinį į kaklą. Švelnumas primena man saldų žavesį smaragdo. Be viso to suprasdavome vienas kitą. Iš pusės žodžių tau svaigsta galva nuo dovanotų rožių kvapo. Atsidėkoji pusryčiais ant stalo, tau patikdavo, kai sakydavau, kad dievinu be galo tavo šypseną, jausmo, humoro ir kojas. Tavo vardas man kasdien galvoj rimuojas, švelnus aksomas, mėlynos spalvos. Praleisti ne dienos aš negalėjau, negaliu be jos. Žinau, kad meilė yra šūdas, betgi jos niekas nevadintų šūdų, jeigu jos nebūtų. Te metai buvo panašus būtent į nieką, kaip negalėčiau aš sulyginti žemę su sniegu. Likau kaip pasilieku su draugėm ir draugais, gaila einame skirtingais, mes savais gyvenimo keliais. Aš ir jis,